Audrius Bačiulis. Algis Romanauskas. Sveiki. Sveiki, gerbimi patronai, mes pradedame eilinį epizodą. Temas matot. Ir pirmoji tema – Putino vidinis perversmas. O, supranti. Suprantu. Aš suprantu. Aš suprantu, kad niekas nesupranta, kas vyksta. Va, ką aš suprantu. Žiūrėk. Kaip be būtų juokinga pasakyti, bet iš esmės tai niekas nevyksta. Mhm. Mane šitoje visoje istorijoje labiausiai pralinksmino tai, kad iš visų tų daugybinių Rusijos ekspertų, institutų, think tankų ir visų kitų dalykų absoliučiai nei vienas net iš tolo nenumatė to, kas įvyko. Visi spėliojo, ką čia padarys Putinas, kad kai čia kitais beros metais pasibus rinkimai, kad jisai būtų toliau išliktų Rusijos lyderių. Visi manė, kad aha, supranti, mes čia prijungsim Baltarusiją, sukursim naują valstybę ir iš naujo bus galima skaičiuoti prezidento laikus. Kiti sakė, kad bus tai padarytas eilinį kartą, kaip buvo jau prieš prieš dešimtinį, kai buvo, kad šitas Medvedevas prezidentas, Putinas premjeras, paskui vėl iš naujo. Nieko panašaus, Putinas paėmė, kaip tradiciškai padarė, tai, ko absoliučiai nieks nelaukė, paskelbė, kad vyriausybė velniop, kursim naują konstituciją ir paskui žiūrėsim, ką darysim. Tai šiuo, ir visi čia pradėjo galvoti, o kas dabar bus, va, nauja konstitucija, kas ten bus parašyta, kaip ten bus sutvarkyta, tai Tai viskant, visi vakariečiai pasimovė ant savo mąstymo šablonų. Juk vakaruose kaip? Viskas yra struktūrizuota, surašyta įstatymuose. Ir jeigu parašyta konstitucijoje ar dar kažkur, tai kad valstybės sąranga yra tokia, ir galios yra taip, tai paskirstytos, vadinasi, taip ir bus. Ir jie pradeda žiūrėti, kas ten toje konstitucijoje bus parašyta. Vaizdas Marija Rusijoje. Mhm. Rusijoje dar prie imperatorių, kada Rusija, čia 19 amžiaus antroji pusė, kada Rusija jau buvo labai arti priartėjusi savo vidinę santvarką prie tuometinės civilizuotos Europos, buvo labai gerai pasakyta, kad Rusijos įstatymų griežtumas yra atperkamas visuotiniu jų nevykdymu. Tai tais laikais, kai Rusijoje praktiškai jau buvo atsiradusi teisinė valstybė. Dabar kalbėti apie Rusiją kaip teisinę valstybę yra tiesiog juokinga. Ir žiūrėti, kas ten bus, kaip parašyti. Aš labai gerai atsimenu, kad tai buvo priimta Stalino konstitucija, ten 1936 plus minus metais. Galiu klysti, aš jau senai mokiausi tos dalykus, bet maždaug tada ten po tų didžiųjų valymų. Tai jinai pagal tai, kas ten buvo surašyta, buvo viena iš demokratiškiausių konstitucijų pasaulyje. Jie taip ir rasigydėjo, kad Sovietų Sąjungos konstitucija yra viena iš pačių demokratiškiausių, ir ten ir teisė žmonių surašytos, ir laisvės, ir kas tikrai nori. Kas iš to, kad jeigu vis tiek nieks nieko nevykdė. Tai lygiai taip pat dabar bus ir Rusijoje. 36, teisingai. Mažas koks skirtumas, kas ten bus parašyta toje naujojo konstitucijoje, kurios tenai subūrė, dabar būrė kažkokią tai organizaciją, kur susijęs rašyti dar kažką. Tai vis tiek valdžia bus Putino rankos. Paprastai ir aiškiai. Nes visais laikais Rusijoje visados buvo vienas caras. Nebūdavo taip, kad būtų du arba trys arba keturi. Taip, buvo tokie periodai kovo dėl valdžios, tarkim, čia aš turiu galvojau šių laikų sovietinę Rusiją. Kaip po Lenino, nes tarp to, įdomus dalykas, kada Leninas užgrobė valdžią Rusijoje ir pasiskalbė vadovų. Tai buvo turbūt, na vis tiek dar, kadangi jisai ėjo iš europinės teisinės tradicijos, nes vis tik Šveicarijoje mokėsi, ir buvo Rusijoje teisę baigęs. Jisai Lenino oficialus titulas buvo Liaudės komisarų tarybos pirmininkas, Liaudės komisarų taryba, tai buvo vyriausybė. Tai visai, kad jisai buvo ministras pirmininkas. Taip. Ir tai buvo visiškai atitiko tuometinė europinė tradicija, kad valstybės vadovas yra iš esmės ministras pirmininkas, kadangi tuo metu jokių ten prezidentų ir kitų nebuvo. Vėliau jau po to reikalas pasisuko ir tiek Liaudės komisarų tarybos pirmininkas, tiek vėliau sukurta aukščiausioji taryba ir aukščiausios tarybos prezidiumo pirmininkas, kaip jie vadinosi, nors tai buvo formaliai aukščiausi pagal rangą Sovietų Sąjungos pareigūnai, kaip tarkim buvo toks senelis Kalininas, kurį buvo vadino visos Rusijos seniūnų, tai buvo niekas. Ordinus kabindavo ten ir viskas. Nu, tik dėl techninės teisybės vardan reiktų sakyti, kad ten nebuvo taryba, ten buvo sovietas. Ai, taip, nu tvarkoj. Tai žinai, aš labai gerai atsimenu, kad turbūt kokiam jau ketvirtam kursą, tai yra, kai jau mes kaip studentai buvom gerai pasimokę ir pasistumėję priekyje, pažįstant valstybių sandarą ir istorijos procesą,
Mums atėjo skaityti kažkokį tai kursą susijusi, bet būtent su sovietinė santvarka, toks Anatolijus Jakovlevičius Kolesnikovas, kaip dabar atsimenu pavardę.